Fortnite, bet galiu šnekėti tik lietuviškai. Kaip jūs žinote, aš savo video dažnai naudoju angliškus žodžius. Tai aš nusprendžiau padaryti savo iššūkį, kad aš galiu tik šnekėti lietuviškai. Jei prašnekėsiu visiškai kita kalba, angliškai, rusiškai, greičiausiai rusiškai nešnekėsiu, nes aš visiškai nemoku tos kalbos. Aš turėsiu išmesti ginklą. Jei aš prašnekėsiu bent 3 kartus kita kalba, aš turėsiu limitą mačą. Štai mūsų lietuvos skinas, ne pati geriausia idėja čia buvo. Ir mano nusileidimas yra tragiškas. Man iš tikrųjų žiūri sunku šnekėti be angličių terminų. Jūs pažiūrėkit, kiek čia žmonių varo. Oh my god. Aš pasakiau angliškai žodį. Eik! Reikia išgerti apsaugą. Čia tokia nesąmonė, ką aš šneku. O, kaip aš jį nužudžiau? Ar fuksas yra lietuviškas žodis? Aš nežinau, ar galiu net įsakyti. Oba, mes turime medicininį purkštuvą. Atsikinės, aš turiu ramų gyvenimą. Jis realiai mano, kad jis nuo manęs gali pabėgti. Nu ir gausiu. Jūs neįsivaizduot, kaip aš dabar išsigandęs esu. Aš net nežinau net ką man daryti, nes aš bijau, lik pasakysiu žodį, man reikės... išmesti ginklą. Aš vos nepasakiau angliškio žodžio. Kodėl jis stovi prie at... Aš negaliu šnekėti, aš tiesiog... Ateina žmogena su motociklu. Gerai, laikas kovot. O ne. Laik tu sau! Tu iš tikrųjų tragiškas esi žmogus. Kaip aš išgyvenau? Tragiškas žaidėjas. Kaip tu turi... automatą? Ne, čia ne automatas, aš nežinau, jūs neįsivaizduojat, kaip aš sunkiai dabar stengiuos nešnekėti angliškai. Čia iš tikrųjų per sunku. Gerai. Lengvas nužudimas. Ne. Ne, tu prašau! Jūs tik pažiūrėkit, kas čia per dievas šiame žaidime yra. Gerai. Ką? Nu jis tikrai apsišyko, matos. Eik tu sau! Ne, aš mirsiu. Nu ne! Ne! Eik tu sau! Eik tu sau, no way. Ir aš... Gerai, kad išmečiau būtent DMR. Aš nežinau, ar iš tikrųjų neturiu lietuvišką pavadinimą. Jei neturi, tai aš tiesiog sakysiu tokį pavadinimą, koks yra. Kodėl aš visą šviečiu mėlynai? Kas per... Gerai, aš vos nemiriau. Man rodos... Prašau jokių enemy, maldauju. Ta prasme, nėra lietuviško vertimo šio žodžio. Japoniška animacija, nesąmonė šnekiu. Jis mato, vaidina, kad jis manęs nemato. Bet nebijo, kažkai ką turiu. Aš gaidys realiai esu. Ohoho! Ar jis tiesiog viršai taip ir liks, tiesiog noriu pasakyti? Nes aš galiu žaist, man realiai tas pats. Ne. Nu tu, suprantu, žmonės slepiasi ir dar čia žmogus yra. You're not that guy, pal, trust me. You're not that guy. Ką? Aš negavau.
Gerai, iki. Man taip pasiseka, kad jis nešiojo obolių, aš nesuprantu, koks žmogus. Aik tu sau... Maldauju, kad čia būtų geras mačas. Aš noriu mirt. Ką aš darau? Aš taip ilgai filmuoju, kad netgi atsirado naujas editas Fortnite, kaip jūs matote mano viršutiniam kairiajame kampe yra kažkoks tai heat level. Aš visiškai nežinau, kas čia yra. Lemba! Tuo prasme? Nes kiek čia sušloginu pat... Ką? Nu kas čia per šūdas, nu? What the fuck? Oi, tu sau. Oi, vo. Ne. Žiūrėk, ant manęs auksinis ginklas. Oi, tu sau. Come on, man. Ai, blem, aš pasakiau. Ką? Pala. Tavo ginklą, ava. Dabar gerai. Supratau. Aš tiesiog... Fancy field, mirtini laukai, Nolly Labs, vienišos laboratorijos. Slappy Shores, pliuha trenkiančios, krantai, pliuha trenkiančios. Šara! O dieve. O, brolau. Vienas miras. Ant manęs čia daug bičiulių yra. Oi, tu sau! Ateinu. Nu jo. Nu gerai, aš čia leisiuosi, nes irgi žinau. Aš iš tikrųjų lūtinaus, kaip buvo durnier... Ginklas žiūrėjau, kaip buvo. Nieko tokio, dar galima. Nėra, visi gerai. Manęs yra daug žmogučių. Ai, va. Krekinu. Sudaužiau jo apsaugą. Jo apsaugą sudaužiau. Jo, aš labai susitvardžiau. Vieno apsaugą sudaužiau. Pistoletą. Žinot, kam... Aš turiu griausinio šausimą taip pat. Čia yra kriaustinio šasmo tau. Kaip jis nemirės? Sariniai tą vat... O, šitas... Traukis! Ateinu tau. What the... Why are you running? Ateinu, bralau. Tu šiaip per šūdas atėmė įsipė. Viršus. Crazy baklėjau. Jį parezino. Aš eik tu savo. O, jį parezino? Jo. Eik. Kur varom? Laukinius lūkus. Tai yra mėgus lūkus. Okei. Jo. Ai, aš pasikrau. Viršui. Čia iš tikro yra žmogutis, 47. Jo apsauga dingo. Tu nuolis Ignaza. Raktas, davai. Gerai. Šūda. Pala, man reikia išmest ginklą. Kam man išmest? One hour later. Aš dar šiandien buvau šitoj vietovėj, šiaip keista. Damn, that's crazy. Trys žodžiai. The next day, the motherfucker was dead. Pala, žinai, kad seniai, iškatinam šitą šūdą. Jo, iškatinam. Jo, seniai. Čia velis tris žodžius pasakė, tiesiog. Mane šodosi pietričiuose. Tu ką, tu naglis šulyje ką, tai kad tu čia kryptis man robai. Jis ant stogo, žmogas, argi. Pastebėjau. Uik tu sau. Uik tu. Nemirsi. Uik tu sau. O, kaip aš nemiriu? Aš taip dabar šiukai kelnes, aš net bijau pasakyti, ar jo yra lietuviškas žodis. Ne, be šūdų. Rankos. Ui. Susprogdinau jas abudu, jie labai daug, abudu. Aš tikrai nepasakiau dar vieną anglišką. Eik, sap. Jis turi kortelę nuo seifo. Ai, čia. Fuck no, baby. Ne. Ar jis ant kalno? Jo, jis ant kalno.
Susprogdinkim šitą pacaną. O, iš tikrųjų susidoda. Ką? Ką jis? Ką jis daro? Kirp, tu matai, viską, ar tu matai? Šokinės tvoro tiesiog. Ar galėčiau gauti SMG kulkus? Pasimt visos. Dėkoju, dėkoju. Pužiūrėk, kas ten yra. Ten šivytų viskas. O, tu dėjame. Ten, matau jį. Šimtas, vėl. Aš pareikau, nu, aš pareikau. Miręs. Bet tai pažiūrėk, kiek čia dalykų. O. Jis net nebando čia ateiti, man atrodo. Ai, ne, gal ir bando. Bukas sargus, bukas sargus. 25. 53 baltas. Mirė. Ne. O labai mažai gyvybių, žinok. Dar vieną nužudžiau, berods. Taip. Aš ant tavęs. Jis nužudytas. Liko vienas. Ai. Let's go. Žinok, viskas. Clap the room, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Yeah, I got skills, do it for the thrill. I'm on a paper route. Extra, read about it. I'm today's trying to tap it.